Mes dažnai norime iš karto groti pakankamai žinomus, gražius kūrinius ir jie būna paprastai netokie lengvi. Ir kaip sakau, kad išbandyti, ar jau jūs galite tai groti ar ne, tai paskaičiuoti laiką, kurį teks atiduoti, kad išmokti tą kūrinį. Tai dažnai, jeigu tai bus sudėtingas kūrinys, gali prireikti ir 50, ir 100, ir 300 valandų mokymuisi. Ar jūs esate tam pasiruošę? Jei pasiruošę, tada viskas gerai. Bet rekomenduoju pradėti visą laiką mokintis nuo paprastesnių kūrinių, kuriuos galima išmokti per 2, 3, nu iki 5 valandų maksimum. Tai reiškia savaitės darbas ir jūs savo grojimo lygį jau pakelsite laipteliu aukščiau ir paskui net mokydamiesi sudėtingesnius kūrinius, jos bus žymiai lengviau, nes jau tam tikra etapas yra praeitas. Taigi šitas kūrinys tam ir skirtas. Pavadinau jį smuikelis, jis tikrai yra nesunkus, manau kelių valandų grojimo, maksimum savaitės jums užteks, kad jį sugroti. Čia melodiją jūs matysite pakankamai dažnai tarp natų, skaičių, ar ne lankelius legato, kur jūs jau mokėtės groti. Ir gruomą neprisimenant, ar ne pull ir hammer, dar vadinama, ar ne, kada mes užgauname be dešinės rankos, mušant pirštu. Ir atvirkščiai, jeigu reikia, pavyzdžiui, iš vienetų kainoliukų. Ir truputį lyg užkabinam stygą, kad geriau girdėtųsi. Nes jeigu aš tik pakelsiu, tai beveik nesigirdė. Greičiau gruom girdėsi, ne? Bet lietai grojant nesigirdė. Matot, mušą. Mušu pirmą antaką. Ir vėlgi užkabinu. Ir vėl, kad garsai susijungtų, aš užgaunu antrą stygą, bet pirštą neskubu pakelti, kad nebūtų. Kad būtų melodingai. Ne kaip smuikelis gro, labai melodingai. Neskubu pakelti pirštų. Irgi galiu, man patogiau ketvirtą pirštą statyti, nors reikėtų galbūt trečiam skirštinį trečią. Matot, pirštai visi stovi, aš nekoju, nes tokiu būdu garsai nesusijungs. Ketvirtą pirštą, man lengviau trečiam pirštį negu įtem ranką. Ir čia ypatingai atkreipinti šiame takte dėmesį, kad trejetuką solinę ten, šeštos stygos trečiam skirsnį, nepakeliam. Matot, kol groju visas kitus garsus, antrą laisvą stygą trečią, netgi vienetuką, pirštai abudu stovi. Ir dabar tik tai, kada jau atsiranda trejetukas ant penktos stygos, aš pakeliu. Ir vėl kaip pradžioj. Ir vėlgi galą, kadangi yra vienetukas ir vienetukas, nedidelis tempas, galim perkelti pirštą. Arba galim paguldyti. Taigi. Man paprasčiau atrodo, kad guldyti, negu šokinėti. Nes esminis dalykas grojant šią melodiją, kad būtų melodingai. Ne, kad nebūtų. Ne, tada jau melodijos nėra. Atskiri garsai, kaip kalbėtume raidėmis A, B, C, D, E, G, I, T ir A, vietoj to, kad pasakyti gitarą. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.